Gerai, aš čia palieku tą mineralką. Nu ką? Benskie šau čia mums demonstruoja komandos. Iš tikrųjų, lyderių pozicijos dar tikrai nenusistovėjo. 5, 4, 3, 2, 1. Ir pasikeitimų laikas prasideda. Jau matau įstatytą žalią vėliavą už 10 metrų nuo starto, tai yra nuo finišo linijos. Reiškia, kalno tiesiosios beveik pabaigoje. Na ir lauksime pirmųjų dalyvių, kurie sustos pasikeitimo zonoje. Pasikeitimo laukimo zona va štai ten, prie tos geltonos linijos. Būtų gerai, kad nesimaišytume visi. Matom pirmą pakeltą ranką, taigi geltona, žalia, raudona. Parvažiuoja į pitus, pirmoji komanda, lyderis. Gesinimo S'as arba Z'as nepaliestas liko, reiškia spaudos nebus skirta. Ir pasikeitimas atliktas labai švariai. Parvažiuoja pirmas kartingas, daro pasikeitimą. Kelia rankas, neaišku, kažkas sako apie kartingą. Galbūt pakomentuos vėliau. Na štai, dvi komandos labai puikiai pasikeitė, rankos buvo keltos po finišo linijos, reiškia, kol kas viskas stebėtina, bet vyksta tvarkingai. Na, iki pasikeitimų laiko pabaigos lieka 2 minutės 40 sekundžių ir tikėkime, komandos spės pasikeisti. Nulinukas pituose. Pasikeitimas įvyko, viskas labai tvarkingai. Aštuntukas taip pat pituose, irgi gražiai sustoja. Kas čia vyksta, kodėl čia viskas taip tvarkingai? Lieka minutė 50, reiškia nepilni du ratai. Kai kurios komandos vairuotojai arba komandos draugai bėga į trasą rodyti aiškiai, kad darot pasikeitimą, nes panašu, kad tuoj nespėsim. Lieka pusantros minutės. Dar viena pakelta ranka, Z'as nepaliestas ir sustota. Vau, čia tai greitas pasikeitimas. Numeriukas